Taip, tai pradėkime nuo tų daugybės rekordų, kurių jau yra pririnkta, yra ir vyriausias žaidėjas ir pagal pelnytus taškus daugiausiai. Tai norėjau paklausti, ar yra galbūt dar vienas kažkoks rekordas, kurį norisi per šį sezoną galbūt pagerinti, ar yra kažkoks tikslas? Turbūt, kad nelabai ir yra tų rekordų. Aš galbūt atkovoti kamuoliai ir rezultatyvus perdavimai, bet rezultatyvių jau neaplenksiu, nes Žygis gerai žaidžia ir gerai tą daro. Tai kaip ir lygia visi mano, tai nebėr ką gerinti, tik tai užtvirtinti. Beveik visą karjerą, kiek mačiau, lydi numeris 8 mašinėlių. Kokia yra istorija, galbūt kažkokia gilesnė ar tiesiog mėgstama? Ne, nėra tai, kad gilesnė kažkokia istorija, teko su įvairiais numeriais žaisti, bet kažkaip traukė prie to aštuntuko ir buvo situacijos, kai Lietuvos ryte Šiškauskas žaidė aštuntu, tai negalėjau, tada atvyko Frederikas Hausas, jisai aštuntu ir jau kai neliko nieko, tai tada jau čiupau ir nuo to karto praktiškai visose komandose buvau aštuntu numeriu. Surinktinė nepavyko laimėti medalę, bet teko sudalyvauti Pekino olimpiadai, kas tikriausiai kiekvieno sportininko yra svajonė siekiamybė. Ten irgi netiek ir daug pritrūko iki to medalio. Kiek gilus yra prisiminimai įsirėžę į atmintį apskritai iš rinktinės etapų ir būtent iš Pekino? Labai yra atmintį įstrigę ir taip, tai yra vienas, sakykim, sportininko didžiausių tikslų yra olimpiada atstovauti savo šalį ir tai, kad nepavyko ten iškovoti medalio, tai turbūt yra mano kaip žaidėjo skaudžiausia ta patirtis tokia. Galbūt ne tiek, kad su rinktinė nepavyko iškovoti medalio atstovaujant Lietuvos rinktinį, bet būtent olimpiadoj, kur tikrai buvo geros galimybės tą padaryti ir tai mane lydi ir kiek būtų užduodama klausimų. Geriausia pergalė ir skaudžiausias pralaimėjimas, tai tas skaudžiausias pralaimėjimas yra būtent olimpiadoj dėl medalių. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuką. Teko žaisti LKL dar netgi praeitam tūkstantmetį, kas skamba tikrai įspūdingai. Gal galėtumėt išskirti kažkokius tam tikrus aspektus, gal reiškinius kažkokius, kurie tuo metu lygoje atrodė normalus, o dabar, pavyzdžiui, jauniem jūsų komandos draugam būtų nelabai suprantami. Tas lygis pačio krepšinio yra ženkliai pakytęs tas, kas būdavo anksčiau ir kai dominuodavo, sakykim, kokias dvi komandos. Ir dabar to nelikia, kur tu turi žaisti ir kovoti su kiekviena komanda, nes bet koks atsipalaidavimas tave gali nubausti, tu gali pralošti bet kam. Anksčiau gal mažiau tas buvo, nes atvažiuodavo Žalgiris, tai ar ten, nežinau, kita stipresnė komanda, tai viskas aišku būdavo, ten kovodavo daugiau tos žemesnės komandos tarpusavėje. Kaip tos mokyklų salės rūbinės jūsos? Palyginus su dabar? Skiriasi, be abejo, skiriasi. Aš atsimenu, teko su Lietuvos ryto atvažiavom į Šiaulių žaisti į senąją areną. Ir treneris berods serbas buvo Djurovičius gal. Ir jis nuėjo į bendrą tualetą, kur žiūrovai gali nueiti ir ten būdavo tie tokie seni rusiški tualetai, kur ne unitazas, o tokie skylė. Tai jie buvo pakraupę ir apakę, ko dabar turbūt niekur netrasi, net ir senoj mokykloj. Tai rūbinės irgi mažesnės būdavo, salės kitokios. Dabar visi, pažiūrėkit, visi turi normalias sales, arenas, rūbinės, salėse šilta. Atsimenu, Ekinstoj teko treniruotis ir žaisti, tai žiemą išeini žaisti, paputį garas eina. Nu, dabar jau to nelikė, bet anksčiau buvo tokie laikai. Yra labai labai duryškus tokie LKF taurės titulai, tikriausiai jums pačiam, nes esat iš Panevėžio ir abu iškovojat Panevėžį, tai 2009 su rytu.
ir 2014 su Prienais. Kuris labiau įsirėžęs, ar įmanoma juos kažkaip išskirti? Šiaip jie abu labai reikšmingi yra, nes tas pirmas 2009 buvo kaip tik pasikeitė Lietuvos ryte treneriai, atėjo Rimas Kurtinaitis prieš naujus ir turėjom daug sunkaus darbo ir tas pirmas titulas mūsų iškovotas būtent buvo su Rimu Kurtinaičiu Panevėžyje ir mum davė tokį stimulą, kad sunkiai dirbant mes galim pasiekti gerų rezultatų, kas pasiekoje ir paskui vyko, mes laimėjom visus likusius irgi turnyrus. O su Prienais irgi svarbus yra, nes manau, kad mes buvom 7-8 galbūt žaidžiantis žaidėjai. Ten likę buvo jaunimas ir mum pavyko pusfinalyje Žalgirį nugalėti ir finale Lietuvos rytą. Tai na, jis irgi yra labai svarbus. Kai su tokia komanda, būnant su tokiais žaidėjais, pavyko įveikti du Lietuvos grandus, tai jie būtų turi svarbią vietą. Galbūt yra žaidėjas per karjerą, iš kurio teko daugiausiai išmokti, galbūt ypač pradžioj karjeros, ten pirmą dešimtmetį. Tai teko iš daug ko mokytis, ir tas pats Šiškauskas, ir Hausas, Aronas Lukasas nemažai davė pamokų, nors mūsų pozicijos ir skirdavos, bet jis toks, mes su juo geruose santykiuose ir dabar dar bendraujam. Yra daug žaidėjų, iš kurių tiek ir polimo kažko esi pasėmęs ir iš kai kurių gynybos, taip per tuos metus tu vis iš kažko kažką pasėmi. Tai nėra, kad tu jau, tarkim, man 43 ir aš jau viską moku, ne, tu tobulėjai kiekvienais metais ir vis kažką kažkur naujo atrandi, tai vis dėdėjai tą bagažą. Norėjau paprašyti išskirti blogiausią dalyką, būnant krepšininku, kas yra didžiausias minusas, galbūt ko žmonės nežino? Aš manau, galbūt tai, sakykim, kad tai neliečia, kai tu neturi šeimos, kai tu esi vienas, bet kai tu turi šeimą, turi vaikų, ir tau tenka žaisti kitame mieste, sakykim, aš nekalbu apie kitą šalį, bet kitam mieste. Tai man yra sunkiausia dabar, kad vaikams reikia tėčio ir mano tas laisvas laikas labai yra ribotas. Mes turim, sakykim, dieną ar dvi per savaitę, jeigu gaunasi diena arba dvi laisvas. Tai tas grįžimas namo ir pabūti su vaikais, nes vaikam reikia ir tėčio. Tai va tas yra sportininko, manau, gyvenime yra sunkiausia, kad tu esi atitrauktas nuo šeimos. Tam sezono metu vis tiek tai yra ribotas laikas, kai tu gali būti su šeimo. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.